Tomas, gyvenu Utenoj. Mano motina buvo darbininkė fermoj, mano tėvas buvo šaltkalvis. Aš gimiau 1971 metų balandžio mėnesio 5 dieną. Vaikystės patiko barščiai, rūkpienis patiko, dešra irgi gerai, aš gyvenau troboje. Aš pradėjau eiti į mokyklą ir išmokau rašyti, mokykloje išmokau ir skaityti, ir fizinio lavinimo. Aš esu Tomas. Paskui aš pradėjau.